Labai diena, mėlyjei. Aš esu Tomas Levulis, esu psichologijos specialistas, priklausomybių ekspertas. Ir šio video tema yra nerimas. Tai yra šiame video mes kalbėsime apie nerimą. Pradėsim nuo pirmo klausimo, nuo ko reiktų pradėti žmonėm savo pažintį su šia neigiama emocija. Tai visų pirma, kas yra nerimas, kaip jį atpažinti. Pradant iš toliau kalbėti apie nerimą, bendriau, tai reiktų pasakyti, kad yra tarsi trys baimės lygiai. Yra baimė, silpna baimė yra nerimas, stipri baimė yra panika. Kaip pasireiškia nerimas? Nerimas pasireiškia tuo, kad žmogus savo mintimis, savo dėmesiu nukeliauja į ateitį ir ateityje susikuria neigiamą vaizdinį. Kažkokios tai situacijos, pavyzdžiui, nerimas likti be pinigų, skurdo baimė, žmonės dėmesiu savo nukeliauja ateityje, jie galvoja, kad pinigų neturės, trūks ir panašiai, ir jie jau nuodyt pradeda savo šitą neigiamą emociją, savo dabartį. Nes kaip yra iš tiesų, taigi mūsų visas gyvenimas, viskas vyksta čia ir dabar, reiškia šią akimirką, čia toj vietoj, kur esat jūs, kur yra jūsų kūnas, kur vyksta jūsų kvėpavimas per nosytę. Taigi, kaip jau minėjau, atpažint galit nerimą, jeigu apie ateitį pas jūs neigiamos mintys, neigiami vaizdiniai. Kodėl kyla nerimas? Nerimo priežastys iš esmės tai yra žmogaus psichikoje, sąmoniai, pasąmoniai, ir jos tenai atsikliūna atsiranda dėl įvairių priežasčių, iš kurių gali būti, jeigu jums būtų aiškiau paminėti, galima ką. Vaikystės išgyvenimai, kaip matė, kaip tėvai elgėsi, gyveno, reagavo. Jeigu liesti tą patį nerimo baimės dėl pinigų, tai kažkokia gal nesėkmė su pinigais, buvo žmogus apvogtas, skurdą patyrė, žiniasklaida labai daug pumpuoja šiuo metu pas mus labai baimių nesaugumo žmonėm ir panašiai. Tai iš esmės nerimo priežastys tai yra iš to klaidingo išmokimo, iš to klaidingo įsivaizdavimo apie tai, kaip reikia reaguoti. Tai yra, paprastai šnekant, tai yra žmogaus pasaulėžiūros klaidos. Žmonės nesugeba gyventi dabartį racionaliai, išmintingai čia ir dabar, o fantazuojasi negatyviai apie ateitį. Vėlgi, jeigu liesti daugiau kaip pavyzdžių imti, tai būna labai neretas pavyzdys, tenka vat, ir padėti žmonėms tvarkytis, ir ateities skurdo baimė, ir tėvai pergina dėl vaikų ateities, ir kalbėjimo baimė, ir įvairiausias nerimo tos, kaip sakyti, silpnesnė baimė, tai nerimas, stipresnis nerimas, tai yra baimės, netgi gali tai visą pereiti į panikos atakas. Kaipgi pašalinti nerimą? Visų pirma, kad pašalinti nerimą, tai reikia suprasti, kad nerimas kyla, kaip jau minėjau, dėl klaidingo žmogaus gebėjimo valdyti savo dėmesį. Jeigu mes dėmesio savo esame čia ir dabar ir užsiimam į dėmesį sutelkiant į tai, ką darom dabar, tai nerimui nebus pagrindo kilti. Nes nerimas, baimė, tai yra susiję su ateitimi emocijos, jom reikia ateities. O kaip jau minėjau, dabartį ateities nėra. Iš vis ateities niekada nėra. Ne, ateitis gali būti mūsų fantazija. Realybėj yra visada tik tai dabartis. Tai jeigu mes liesim vėlgi tą pačią pinigų temą, žmonėm, ko reikia, kaip manęs kartais klausia, tai jeigu čia teorinį paaiškinimą duoti, sako, Tomai, kaip nusiramint dėl pinigų? Sakau, dėl pinigų reikia žiūrėti kaip. Žiūrit, dabar turit, turiu, užtenka, norėtųsi ką daugiau. Tai nusiramini žmogų, eini ieškai ir galvoji, ką galiu padaryti, kad pinigėlių turėčiau daugiau. Nu, čia jau atskira visa, vėlgi, gelmės, pločiai ir taip toliau, darbų su žmogum, čia ir savivertės, ir vidinės kliūtys žmogaus pasąmonė ir panašiai ir taip toliau. Ką žmonės klaidingo daro, norėdami nuimti nerimą ir ko visai nereikėtų daryti? Tai yra cheminiai vaistai, jie nešalina priežasties, jie tik užslopina. Nerimo sukelto įtampą žmonės mėgina klaidingų būdų, bet mėgina nuimti alkoholiu, rūkimu, marihuaną ir taip toliau. Visi šitie dalykai tik toliau sekina žmogaus psichiką ir veda žmogų į aklavietę.
Aš savo darbe, kai vat, į mane kreipiasi žmonės pagalbos, aš savo darbe naudoju labai stiprias technikas, aš jas pritaikau pagal individualią žmogaus situaciją ir jas naudodamas žmogus pašalina efektyviai, pašalina tikrąją savo nerimo, baimės priežastį ir vieną kartą ir visam laiku susitvarko su šitais dalykais, be jokių vaistų, be jokių ten kvaišalų ir panašiai. Taip kad, mylėjai, linkiu jums racionalaus optimizmo, būkit aktyvūs, turit problemą, ieškokit sprendimo būdų ir išmintingai gyvenkit čia ir dabar. Šiam kartui tiek, atsisveikinu su jumis, iki kitų pasimatymų.